Sveiki, šiandien pasimokinsime apie atvirkštinius skaičius ir pamoka susidės iš trijų dalių. Visų pirma, pažiūrėsime, koks yra atvirkštinių skaičių apibrėžimas, tada pažiūrėsime penkis pavyzdžius, kaip randame, kaip reikia rasti atvirkštinių skaičių ir galiausiai pažiūrėsime, kam atvirkštiniai skaičiai yra naudojami. Taigi, apibrėžimas skamba taip. Du skaičiai, kuriuos sudauginę gauname vienetą, vadiname atvirkštiniais. Vadinasi, svarbu, kad tai turi būti du skaičiai, negali būti vienas skaičius kažkaip atvirkštinis. Jeigu mes kalbame apie atvirkštinius skaičius, dažniausiai turime kalbą eina apie kažkokius du skaičius. Toliau juos reikia sudauginti taip, kad gautume vienetą. Ir tokie skaičiai bus vadinami atvirkštiniais. Dabar pažiūrėkime, kaip tą galime gauti. Jeigu, tarkim, turime 2 trečiasis, tai iš ko reikia padauginti 2 trečiasis, kad gautume vienetą ir visą laiką atvirkštinį skaičių labai paprasta bus gauti, jeigu mes tiesiog šią gautą trupmeną apversime. 2 trečiasis buvo, apverčiame, gauname 3 antrasis ir sudauginame, gauname 6 šeštasis, kas yra vienetas. Tai iš esmės, norint rasti atvirkštinį skaičių, reikia pirmąją trupmeną apversti. Taigi antroji pamokos dalis reikės, pažiūrėsime penkis pavyzdžius A, B, C, D ir E, kaip reikia surasti atvirkštinį skaičių. Pradėsime nuo skaičiaus 6. Reikia sugalvoti, iš ko norime padauginti šešetą, kad gautume vienetą. Ir mums šešetą reikia apversti, reiškia, pradžioje reikia šešetą pasiversti į trupmeną, o tai yra šešios pirmosios, apverčiam šešias pirmasis, gausime vieną šeštąją. Šešias pirmasis padauginę iš vienos šeštosios, gauname šešias šeštasis, o tai yra lygu vienas. Antrasis pavyzdys, viena ketvirtoji. Iš ko padauginti vieną ketvirtąją, kad gautume vienetą? Vėlgi, norint rasti atvirkštinį skaičių 1 ketvirtai, reikia jį apversti 1 ketvirtoji kart 4 pirmosios lygu 1. Trečiajam pavyzdžiui paimkime neigiamą skaičių, pavyzdžiui, minus 5. Minus 5 mums reikia atversti, reiškia, pradžioje reikia persirašyti tai į paprastąją trupmeną, tai bus minus 5 pirmosios, apverčiame, gauname 1 minus 5. Penktąją, apskliaudžiame trupmeną, jo sudauginę gauname skaitiklius, sudauginę gauname minus 5, sudauginame vardiklius, gauname irgi minus 5. Minus 5 dalyjame iš minus 5, gauname vienetą. Ketvirtajam pavyzdžiui, paimkime dešimtainę trupmeną. Pavyzdžiui, 0 sveikų ir 23 šimtosius. Kaip tokį skaičių apversti? Visų pirma, 0 sveikų ir 23 šimtasias reikia persirašyti į paprastąją trupmeną. Rašom lygų ir norint dešimtainę trupmeną perrašyti į paprastąją trupmeną, visuomet padeda taisyklingai ją perskaityti. 0 sveikų ir 23 šimtosios. Reiškia, paprastoji trupmena bus 23 šimtosios. Perrašome 23 šimtosios. Kaip rasti priešingą skaičių, reikia apversti šią trupmeną. Reiškia, 123 sudauginę gauname vienetą. Reiškia, jeigu jūsų kas nors klaus, koks yra atvirkštinis skaičius dešimtainiai trupmenai 0 sveikų ir 23 šimtosios, jūs atsakysite, kad atvirkštinis skaičius šiam skaičiui yra 123. Nes 0 sveikų ir 23 šimtasias padauginę iš 123 gauname vienetą. Ir paskutiniam pavyzdžiui paimkime neigiamą mišrųjį skaičių, minus 8 sveiki ir 1 septintoji. Reiškia, tokį skaičių reikia apversti. Kaip mes jį apversime? Neišeina taip paprastai apversti, reikia pradžiai šį mišrųjį skaičių pasiversti į netaisyklingą trupmeną. Rašome lygų, minusą perrašome, kaip verčiame mišrųjį skaičių netaisyklingą trupmeną. 8 dauginame iš 7, gauname 56, pridame šios trupmenos skaitiklį, gauname 57,
o vardiklį peršom 57 septintosius. Reiškia, jeigu norime minus 57 septintasias padauginti iš kažko ir gauti vienetą, mes turime dauginti šį skaičių apversdami. Reiškia, dauginame iš minus 7,57 ir gauname vienetą. Taigi, atvirkštinis skaičius minus 8 sveikiem ir 1 septintai yra minus 7,57. Dabar trečioji pamokos dalis apie tai, kam naudojami atvirkštiniai skaičiai. Pirmasis labai dažnas panaudojimas yra, kai mes norime dalybą pakeisti į daugybą. Pateiksiu pavyzdį, jeigu mes norime 2/3 padalinti iš 4/5. Jau nuo 6 klasės žinote, kad šią trupmeną reikia apversti, reiškia, jai reikia rasti atvirkštinį skaičių. Reiškia, mes galim perrašyti 2/3, tada vietoj dalybos rašome daugybą ir galime vietoj dalydami iš kažkokio skaičiaus, gauname tą patį, jeigu mes padauginame iš atvirkštinio skaičiaus. Reiškia, padauginame iš 5/4. Atsakymą gauname 10/12, kurį galime suprastinti iki 5/6. Lygiai taip pat, jeigu norėtumėte padalinti, tarkime, 3 sveikus iš 0,7 arba 0 sveikų ir 7 dešimtųjų ir užmiršote, kaip dalinti iš dešimtainės trupmenos, galite ją pasiversti į paprastąją trupmeną. Gauname 7/10 ir tada vietoj to, kad dalintumėte iš duoto skaičiaus, galite jį padauginti iš atvirkštinio skaičiaus, reiškia padauginti iš 10/7. Gauname 30/7, išskiriame sveiką dalį, gauname 4 sveikus ir 2/7. Taigi, jeigu norime dalybą keisti į daugybą, galime naudotis atvirkštiniais skaičiais. Taip pat atvirkštiniai skaičiai naudojami, kai mes norime skaičių pakelti neigiamu rodikliu. Turime omeny laipsnius. Pavyzdžiui, jeigu mes norime dvejetą pakelti minus 2 laipsnių. Mums tai parodo, kad mes turime visų pirma rasti dvejeto atvirkštinį skaičių, kas yra 1/2. Ir tuomet pakelti jau 1/2 ne minus 2 laipsnių, bet 2 laipsnių. Ir gausime 1/2 kart 1/2 gausis 1/4. Arba jeigu mes norime, pavyzdžiui, 2/3 pakelti minus 3 laipsnių. Visų pirma, mums reikia rasti, kadangi matome neigiamą laipsnių rodiklį, mums reikia rasti pagrindo atvirkštinį skaičių, reiškia bus 3/2. Ir tuomet tą gautą atvirkštinį skaičių pakelti ne minus 3 laipsnių, bet 3 laipsnių. Ką gauname? 3/2 kart 3/2 kart 3/2 gauname 27/8, išskiriame sveikąją dalį, gauname 3 sveikus ir 3/8. Taigi, tiek šiandien apie atvirkštinius skaičius, linkiu sėkmės dorojantis su jais.